Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Ir šiandien laidą pradedame nuo Izraelio aktualijų. Europos tarybos parlamentinėje asamblėjoje pasirašytas bendras pareiškimas dėl Hamas išpolių prieš Izraelį. Apie tai, apskritai apie situaciją Izraelyje kalbamės su toje asamblėjoje esančiu parlamentaru Emanueliu Zingeriu. Pone Zingeri, sveiki gyvi. Taip, labai svarbu aptarti šios įvykius, kurie dėja keičia visą geopolitinę dienotvarkę. Ir pirmiausiai, aš manau, Lietuvos Seimo vardu ir tik Seime priimtoj didžiuliai rezoliucijai, kurį jūs pats įvardijot savo laidoje už vakar, na, ir prie kurios teko ir man prisidėti. Mes pareiškim užuojautą. Užuojautą virš tūkstančio žuvusių Izraelio gyventojų, kada jų teritorija, Izraelio valstybės teritorija pripažinta, su žemėlapiu pripažinta 48 metais jungtinių tautų, buvo užpulta. Čia yra karas prieš Izraelio valstybę, prieš Izraelio valstybės valstybingumą. Izraelio tautos valstybingumą. Ir žinoma, tai atrodo kaip toksai tolimas, bet baisus aidas nuo Panerių duobių, nuo devinto forto, nuo Varšuvos geto sukilimo, nuo Aušvico, nuo Dachau, nuo ten, kur buvo mano mama, nuo vokiečių baisiam laikotarpį, kada vaikai buvo pirmiausiai atakojami karinių formuočių, tai yra šiuo atžvilgiu nukentėjo begalė vaikų, įvairių pilietybių žmonės, virš tūkstančio žuvusių, 3000 sužeistų. Žinoma, tie skaičiai mažai ką reiškia, kadangi gali kalbėti apie 6 milijonus žydų žuvusių, bet matai, jei žinai, kad žydų tauta buvo prie sunaikinimo ribos, tai dabar turbūt Izraelio kariuomenė neleis tai įvykti. Ir neleis sunaikinti Izraelio. Ir nors turėsime labai daug įvairių įvykių prieš mūsų akis, bet kartu iškart jums sakau, kad sunku įsivaizduoti, kad demokratijos priešai Maskvoje, ne tik Teherane, kuris atrodo įmerkęs kaip reikiant uodegą į Hamas ir Hezbollah apmokymus, bet ir artimiausi bičiuliai Irano Maskvoje šito būtų nežinoja. Ir kad jūs spec tarnybos, kurios kartu veikia jau daugelį metų, nežinotų, kad tokia akcija, kuri buvo ruošta daugiau nei metus, bus pradėta prieš Izraelio valstybę. Aš manau, jiems tas labai tinka į bendrąjį vaizdelį tam, kad ne tik tai žudyt izraeliečius ir nekaltus ir Izraelio piliečius, bet ir kad nustumti Ukrainą į antrą planą ir įvykius Ukrainą į antrą planą. Aš manau, čia yra sumanimas. Įrodymų pakol kas tiesioginių mes neturim, mes negalim turėti įrodymų iš tų uždarųjų stalčių, kurie susiję su Rusijos spec tarnybom ir Irano spec tarnybom. Bet Amerikos laivynas, kuris nukreiptas į Izraelio apsaugą ir prieš Iraną, įspėjo Irano valstybę nesikišti. Ir įspėjo antro fronto nepradėti iš Libano pusės prieš Izraelį. Tai turime iš esmės žydų tautos kontekste pirmą po holokausto tokį baisų negailestingą moterų vaikų pagyvenusių žmonių žudimą Izraelio pietuose. Ir antra vertus turime geopolitinį žaidimą, nukreipiant dėmesį nuo Ukrainos ir aukojant izraeliečius tam, kad rusų karinė pergalė būtų tvirtinama Europoje. Tai, žodžiu, tai yra aiškus užpuolimas prieš demokratinį pasaulį, nes Izraelis yra demokratinė valstybė ir, aišku, Iranas pats tikisi, kad klausimas nepriartės prie pagrindinio klausimo dėl būsimo Irano galimybės turėti branduolinius ginklus.
ir po to tais ginklais gazdinti mus, masuoti prieš demokratinę šalis. Aš manau, kad šitas klausimas iškils. Šitas klausimas minėtas ir nubalsuotas mūsų rezoliucijoje kaip paskutinis punktas, kad visas valstybės turi siekti sustabdyti Irano branduolinės programas ir neleisti Iranui įsigyti branduolinio ginklo, kad jis būtų grėsmė visam demokratiniam pasauliui. Taip kaip dabar jis tiekia dronus, tiesiog dronus tiekia tiesiog Ukrainos priešams rusams ir tais dronai žudomi moteris ir vaikai. Tokiu būdu mes turime kaip pagrindinį žaidėją Iraną ir jo marionetės Hamaso teroristinė organizacija ir Hezbollah teroristinė organizacija. Tuo labiau, kaip jūs jau paskelbėt savo televizijos laidose, Hamasas šiandien paskelbė žudinių dieną, žudinių, turima galvoj, jis paprašė žudyti visam pasaulyje žydų kilmės žmonės ir jų draugus, tai parašyta pareiškime. Na, aš manau, kad tie draugai tai yra visas demokratinis pasaulis ir demokratinis pasaulis neleis, kad tai įvyktų. Pavyzdžiui, čia Prancūzijoje visur iškabintis skelbimai draudžiantis Hamas remiančias demonstracijas ir kariuomenė yra gatvėse patruliuoja. Aš mačiau Strasbūrge karinius padalinius, kurie aiškiai neleis, kad už Hamasą nusiteikę Prancūzijos piliečiai išeitų į gatves, remdami šitą tautos žudimą. Šitas žudynės, kad jos išplystų už Gazos ribų, už Izraelio ribų ir pasklystų po visą pasaulį. Na ir vienas iš pagrindinių tikslų, aš manau, tai kuris yra iš dalies pasiektas arba siekimas, tai kad Izraelis neatkurtų diplomatinių santykių su dar eilė arabų valstybių. Visas ten, na, Saudo Arabija ir kitos dar arabų valstybės, po to, kai Marokas, Jungtiniai Arabų Emiratai ir kitos arabų valstybės atkūrė diplomatinius, normalizavo santykius su Izraeliu, Iranui tas siaubingai nepatiko. Ir labai jiems svarbu sutrukdyti tą procesą santykių normalizavimo su arabų valstybėmis. Tad prieš mūsų akis yra platus planas, toksai, kuris įgyvendinamas. Aš nemanau, kad Lietuvoje tai yra labai viduj grėsminga. Mes evakavom savo piliečius iš Palestinos teritorijoje esančio Betlėjaus ir iš Izraelio valstybės. Kita vertus, žinoma, tūkstančiai žmonių turi lietuviškus pasus. Virš 8 tūkstančių Lietuvos piliečių gyvena Izraelyje su Lietuvos pasais. Dauguma yra jau žydų kilmės, bet yra ir lietuvių kilmės žmonių. Tai ir lenkų kilmės žmonių yra. Tad mes įdėmiai stebėm situaciją. Čia vakar debatuose buvo pilnas palaikymas, visiškas palaikymas Izraelio valstybės. Tie balsai, kurie anksčiau būdavo už pasisakydavo prieš Izraelį, vakar neskambėjo, nors į mano klausimą palestiniečių atstovai, kurie atstovavo poną Abasą, į mano klausimą, kodėl jis nepadarė nei vieno pareiškimo smerkiančio Hamasą. Na, į tai Palestinos atstovai nesakė. Kodėl nėra tų vadinamų gerųjų palestiniečių, kurie yra už santykius su Europos Sąjunga, už santykius su Amerika, kodėl iš Ramalos nėra pareiškimo smerkiančio šitą tautžudystę, senoviškai kalbant, išžudimą vaikų moterų, kodėl nėra pareiškimo iš Palestinos prezidento ir iš jų parlamento, irgi yra nesuprantama, nes man atrodo, normalus palestiniečiai turėtų smerkti. Gaila, kad Hamasas jų tarpė faktiškai užgrobė vadovavimą ir per tos fiktyvius rinkimus, kurie vyko nuo Gazoje nuo 2005 metų,
74 parlamento, Gazos parlamento nariai yra Hamas atstovai ir tik daug mažesnė dalis yra kitų partijų atstovai arba kitų judėjimų atstovai, kurie siekia taikos su Izraeliu. Tai mes iš maždaug tokio pat kaip Lietuvos parlamento Gazoje, ten keli milijonai žmonių, iš maždaug 131 žmogaus, 74 turime Hamas atstovus jų parlamente. Aš čia nekalbu apie Fatah judėjimą ir aš kalbu apie Hamasą ir jo kontroliuojamą šiuo metu teritoriją, kur faktiškai visi palestiniečiai paimti į Hamaso nelaisvę. Ir dėja, Hamasas bus atsakingas už tas visas aukas, kurios dabar tiesiog valandomis auks ir iš tikrai už tą siaubingą situaciją, į kurią dabar pateko Gaza. Tai yra keletas mano minčių, jeigu jūs turėtumėt klausimų, aš galėčiau atsakyti, kadangi šiek tiek šitoj temai, kaip jūs jaučiat, kažką suvokiu. Jaučiam tikrai. Kiek matot elemento interesų, ar kitų šalių interesų, ar tų pačių Hamas interesų šiame konflikte, kiek matote to šventojo elemento, religinio elemento? Ar galėtume palyginti šitų faktorių įtaką tam, kas dabar vyksta? Mielas kolegai, bičiuliai, aš žodis šventojo, kuris... Griežtai kabutėse. Nevartočiau, aš pasakyčiau, fanatiško elemento. Fanatiško elemento, kiek fanatizmo, taip. Tai fanatizmas... kurios anksčiau įsireiždavo užsidėjus šahedo diržą ir susisprogdinus kartu su izraeliečiais, tokio tipo ISIS. ISIS yra Hamaso organizacijai labai ryškus. Tai yra fanatikai, teroristai fanatikai. Iš esmės tokie patys, kaip ir prieš tai buvo ISIS atstovai, kurios visas pasaulis galų gale nugalėjo po tų visų baisumų, kurie buvo vykdomi prieš visus kitaip galvojančius ir musulmonus. Ten begalė musulmonų žuvo per ISIS bandymą sukurti dar fanatiškesnį nei Iraną savo valstybę tarp Irako ir Sirijos. Tik ką pergyvenom šitą košmarą prieš porą metų iki COVID-o susijusiu su ISIS valstybės fanatinės viduramžių fanatikų bandymo įsteigti savo teokratinę valstybėlę. Iki šiol eina Europoje teismai tų olandų, danų, anglų, kurie sugebėjo nuvažiuoti ir dalyvauti jų pusėj daugiausiai musulmonų kilmės žmonės ir dalyvauti žudynėse ISIS surimtose. Dabar tai yra iš esmės tas pats. Labai gaila, kad aš visiškai įsitikinęs, kad musulmonų tarpe ir netgi Gazoje yra daugybė šimtų tūkstančių žmonių, kurie nepalaiko Hamasą, bet kadangi nėra jokių laisvų rinkimų, yra fiktyvus rinkimai ir tai yra diktatūra, kurioje engia moteris, bando įkurdinti religinius viduramžius, bando per tos emigrantinius srautus, kad jų elementai patektų į Europą. Tuo tarpu dar tik noriu pasakyti, kad mano įsitikinimo dauguma musulmonų nėra tokia. Aš, kaip jūs matėte, ankstesnėse savo kelionėse aplankydavau prezidentą Abbasą. Ir esu labai nustebęs, kad šitas neblogas žmogus, tai yra Ramaloje esantis, jisai nei žodžiu nepasmerkė šito masinio vaikų kapojimo, mergaičių prievartavimo. Visiškai... Niekino neišprovokoto užpuolimo šeštą rytą šio ir muzikos festivalio, kuriame buvo 3-4 tūkstančiai žmonių, kuris vyko Izraelio pusėje. Ir šiaip visų tų kibucų, kur randama po porą šimtų į sumestų lavonų su baisiais kūno sužalojimais į duobes. Šitą visą pasaulio pabaigą surengė žmonės, kurie iš tikrųjų turi būti eliminuoti.
Ir aš manau, kad jeigu mūsų vidaus reikalų ministerija Lietuvoje aptiktų Hamas arba Hezbollah arba Irano revoliucinės gvardijos atstovų, pas mus jie visi turėtų būti taip pat areštuoti. Aš manau, mes grįšime dar tik prie mūsų teisėtvarkos ir prie mūsų įstatymų ir bandysime peržiūrėti kitą savaitę, kokie įstatymai atitinka, kurie netitinka Europos ir Amerikos standartus prieš šitos galvažudžius. Tai tie galvažudžiai, kurie dėja užėmė vadovavimą Gazai, kaip aš jums sakiau, 74 parlamento nariai yra, kurių tai yra dauguma, atstovauja Hamasą ir jie atseit išrinkti, nors tikrų rinkimų nebuvo. Ir niekas nepripažino jų rinkimų. Visa tai po truputėlį telkėsi mintis į tuos, kurie juos remia, tai yra Teheranas. Neveltui, kaip jūs matėte, ir jūsų naujienose buvo paskelbta, kad prieš porą dienų Nobelio premija buvo suteikta kalėjime esančiai moteriai, kuri atsisakė nešiot pendžabą ir kuri norėjo lygių teisių tarp moterų, tarp persų moterų ir vyrų. Ir šitas režimas, kuris laiko tūkstančius politinių kalinių Irane ir kuris dabar kartu su Maskva komponuoja savo įtakas Latino Amerikoje ir Afrikoje ir artimuose rytuose. Šitas visas duetas turėtų būti nutrauktas. Aš manau, kad visi mato užmačias labai aiškiai. Visi užjaučia Izraelį ir aš norėčiau šiandien, kad jūs pasakytumėt visi, kurie žiūri kad šią laidą, kad mes už tai, kad holokaustą išgyvenantis žydų kilmės žmonės turi teisę į savo valstybę, į savo valstybingumą, į gyvenimą saugioje aplinkoje. Ir šitas žudynės žmonių yra šitas užrybis, kur demonstruojamas fanatikų musulmoniškų, kurie nesuvauja viso musulmonų pasaulio, turėtų būti užkardytas pačiom griežčiausiam kariniam priemonėm. Ir aš manau, kad politiniam priemonėm irgi keičiant mūsų įstatymus ir neleidžiant bet kokiems neapykantos kalboms nuo Vilniaus iki Paryžiaus. Vilniuje šiek tiek lengviau, bet irgi man sakė kai kas, kad irgi jau taksi ar kitur girdėt vieną kitą gaidą remiantį Hamasą. Jeigu piliečiai tokius aidus girdi, aš manau, iš tokių taksi reikėtų išlipti, iš tokių, reiškia, ir reikėtų pranešti Lietuvos policiją, jeigu policija neužtenka įstatymų apie antisemitizmą, o tai yra rasizmas ir antisemitizmas, tai čia mažiausiai, arba kursimas žudyt, paprasčiausiai įjungti blaivų protą ir pradėti visą eilę veiksmų, teisinių veiksmų prieš tokius žmonės. Bet mūsų visuomeniai dar yra, manau, apsaugota nuo tokių neapykantos plėtojimo dalykų. Aš manau, visi mūsų visuomenės sluoksniai, visos partijos, kurios balsavo vieningai už gan griežtą rezoliuciją, kurioje yra ne tik užuojauta Izraelį, bet kurioje reikalaujama imtis priemonių, reiškia panaikinti šitą neapykantos fanatikų žydinį artimuose rytuose ir neleisti jiems skristi į Europą ir į kitas demokratinės valstybės. Mėly bičiuliai, čia kitaip negu karo prieš demokratiją, tai nepavadinsi, nes Izraelis priklauso demokratinių valstybių skaičiui ir šitas karas ir prieš Ukrainą kaip demokratiją, iš esmės dėl to, kad Ukrainoje yra demokratiškai pripažinti rinkimai, o Rusijoje to nėra, ir Irano iš esmės marionečių karas prieš Izraelį kaip demokratija turėtų būti atsakytas visų demokratinių valstybių frontų, visų partijų spektrų. Tai įvyko. Tai įvyko Lietuvos Seime, nei vieno prieš, visi balsavo už. Iki vieno. 108 Seimo nariai. Aš didžiuojas šio Lietuvos Seimo atsakymu. Tai buvo pirma šalis Europos Sąjungos, kur nacionalinis parlamentas sugebėjo greitai, faktiškai po 2 dienų pro prasidėjusių skerdinių ir įsiveržimo Izraelio valstybės teritoriją sugebėjo padaryti pareiškimą. Tai aš visi didžiuodamas savo parlamentu, kuriame esu jau apie 30 mečius, kaip valstybės signataras noriu pasakyti, kad būtent aš didžiuojas
pakol kas Lietuva, kuri aiškiai pasisakė ir pasisako visose formatuose už užkardymą neapykantos. Ir jokių būdų noriu pasakyti, kad mes neturėtumėm į visus musulmonus žiūrėti kaip į šitų banditų, gangsterių, į teroristinių organizacijų atstovus. Yra begalė gerų žmonių. Ir tik tai laukiame iš jų aiškaus pasmerkimo tų susivienijimų, kurie jų tarpe bando kalbėti jų vardu. Todėl, na, aš dar tik sakiau, mano vakarykštėj kalboj, čia asamblėje Europos taryboje Strasburgė, aš paklausiau prezidento Abaso, palestiniečių vado, kur jo smerkintis pareiškimas. O šiaip tai, žinoma, aš manau, kad ne vienas milijonas musulmonų kilmės žmonių jaučia užuojautą išprievartautoms moterims, jaučia užuojautą šeimoms žuvusiųjų ir tik tai kažkaip jų balsas iki šiol yra prislopintas. Ačiū. Ačiū Jums už pokalbį. Laida Nauja diena netrukus tęsime, bendrausime su Aurimu Naviu, Visuomenės informacinio saugumo agentūros vadovu. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.